Labadiena, sveikinamės su jumis iš Lietuvos futbolo federacijos stadiono ir čia Lietuvos futbolo federacijos F-Pro taurės rungtynės delegacija. Pirmas iš jų Pukas Riteriai pradeda, taip stengiasi ieškoti galimybės užbaigti atakas. Galimybė smūgiuoti ir pavojingas tinklas, kurį reiktų panaudoti. Aukštas perdavimas į baudos aikštelę, čia smūgis ir pirmasis įvartis krentantis į bangos vartus. Šioks toks sąmušis ir Gustas Gumbaravičius pirmasis prie kamuolio. Na, klysta be abejo gynėjai, apie tai net negali būti kalbų, turėjo ten kažkas išvalyti tokį perdavimą, turėjo kažkas bent jau tas smūgis, tačiau gaisrai dar nesibaigė. Tai toks perdavimas, nuošalės nėra, smūgis ir 2-0. 2-0, Riteriai veržiasi į priekį su maištis ten prie varžovų vartų, Nojus Stankevičius berods. Atsiduria ten, kur reikia, kažkom primena ir pirmąjį. Tankamai įdomus rezultatas, po pirmojo kėlinio minija pirmauja prieš. Sūduva, čia banga šauna ir pelno greitą įvartį tai, ko jie ir siekia šiame kėlinyje. Dabar jau sumaištis prie Riterių vartų. Ir kažkom primena tuos įvarčius, kurie krito į bangos vartus. Tiesiog neįst... Nu, Riteriai iš karto sako savo greitų išpolių, reiktų smūgiuoti, tą ir daro Riteriai ir iš karto pelno savo trečią įvartį. Kaip greitai jie užgesina bangos norą lyginti rezultatą, be abejo, ir persvara didėja. Andrius Kaulinis, panašu, kad jis ten atsidūrė. Čia aukštis kamuolys ir smūgis, 3-2. 3-2, banga mažina atsilikimą, pelno įvartį Valdas Paulauskas, klysta Riteriai. Labai paprastoje situacijoje, žiūrime dar kartą, aukštas kamuolys. Čia prašėsi, kad kamuolys būtų iškumšiuotas, to nenutiko, no, čia Valdas į kraštą, čia gali būti pavojingas, skersuojamas kamuolys, Riteriai apsigina, smūgis. Armantas Vitkauskas gelbsi savo ekipą, tačiau kamuolys vis dar žaidime. Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę, dar kartą apsigina Riteriai, čia bauda. Čia bauda ir ko gero tai yra paskutinė galimybė bangai. Teisėjas turėtų leisti užbaigti šią situaciją, nors 4 minutės jau ištiksėjusios. Čia antra geltona kortelė situacija šiame antrajame kelnyje, smūgis. Apsigina Riteriai, dar vienas smūgis, 3-3. 3-3 muša įvartį banga ir tai reiškia, kad mūsų laukia pratesimas, Riterių žaidėjai tiesiog griūna ant žaliosios vėjos. Trūko labai nedaug, trūko galbūt ir nebus, tačiau kad banga bus dažniau su kamuoliu, tom net nebejoju, jie jau varžovų baudos aikštelė, smūgis 4-3. 4-3 ir dabar jau banga gali žiūrėti Riterius ir klausti, o ką jūs dabar mums pasiūlysite. Riteriam reikės pulti. Riteriam reikės pulti. Iš tie pakeitimo gali ten ir prisižaisti. Turi jau vieną geltoną kortelę. Čia dar viena galimybė bangai ir 5-3. Ir tai yra viskas. Tai yra viskas šiose rungtynėse. Dovydas Norvilas uždaro šį susitikimą. Taip lieka dar daugiau nei. Ar matome, absoliučiai neskuba banga ir teisėjas nusprendžia, kad to ir užtenka. Visas numatytas laikas sutiksi ir šios rungtynės baigėsi. Close game today, but after all it's a defeat. Was the problem the last attack or there are some other problems in this game? What do you mean? Could you... Was the problem the last attack of banga or you see more problems in your game? No, I didn't see much problems. Basically, I'm very happy with performance of my team because from the beginning we challenged A-Liga team who didn't lose many games this year. Last week they tied against Jagiellonia, against strong team. So today we showed that we can compete with these teams. We just need a little bit more experience, a little bit more training and we'll be back. In terms of experience, as you mentioned, how much experience can you take from this match to the league games, to other games? Yeah, the only way to get experience is to play matches like this, yes. We're winning 3-1, we should have just killed the game, slow it down, take a little bit more time maybe playing possession. But we have young teams, they always want to attack, they always want to score another goal. And also the opposition, they had some experienced players coming from the bench and these guys were game changers today. Manau, tos jaunos žaidėjos labai daug norų rodo.
ir žaidimų, turėjo savo planą, jos kartas pavyko, įmušė 3 įvartus ir galėjo gal net įmušti daugiau. Kaip dažnai, kai komanda šią lygą žaidė su pirmą lygą komandą, kaip be būtų sunku, mes nuvertinam šiek tiek varžovų, nes specialiai niekas to nedaro, mes tikrai akcentuojam, kad bus sunku, bet gal galvo žaidėjas yra to, kad nebus taip gerai ir rytreikiai rodo daug norų, atrodinti, kad geresnė už mus pats. Viskas aišku, kad tarp abudų komandas, geriausia komanda yra Bangai ir aš manau, geriausia komanda ir praėjo į kitą etapą. Silpnas pirmas kelinys, kaip minėjo, tai labiau būtent neįvertinimas ar vis tik tai taurės magija irgi daro savo? Aš manau, to taurą ir kaip sakau, gal žaidėjas nenorėjo nuvertinti, bet gal į savo galvą taip nuėjau ir jau per apšilimą buvo šiek tiek lėtai viską. Ir aš manau, varžybų to ir buvo lėtai. Kai mes pradėjom greičiau žaisti ir antrą kelią nuo mes to padarom, pradėjom sukurti momentą, pradėjom to šturmą padaryti prie rytrų vartų ir tada mes buvom žymiai arčiau įvartys negu pirmą kelią, kai buvo. Žiūrint į ateinančius etapus, jeigu vėl burtai būtų palankus ir silpnesnis komandos, ko gero šitas pavojaus skambutis būtų labai gera patirtis? Sunku pasakyti dėl to pavojaus skambutis. Mes jau prieš metų turėjom transivės, kur pralaimėjom per pratesimas. Tai dabar rytrai ir gavom iš pirmos lygos ir vėl rodom, kad kažkaip sunku dar įdėti į galvą, kad reikia maksimaliai sužaisti iš karto nuo pirmą sekundą. Bet aš manau, kad kaip bus tos burtai, palankus, nepalankus, mes norim eiti kuo toliau ir mes to stengsim daryti.